Gulbė karaliaus pati. Gyveno kartą senelis ir senelė. Kadangi jie neturėjo savo vaikų, tai patiems vieniems reikėjo visus darbus nudirbti, visus vargelius išvargti. Bet ar patiems vieniems? Būdavo išeina juodu, o į kiemą ima ir atskrenda gulbelė. Sparnelius padeda, pavirsta mergele, krosnį pakūrena, valgyti išverda, žlugtą įskalbia ir vėl įskrenda. Seneliams visados viskas padaryta, belieka tik stebėtis, iš kur toks geradaris atsiradęs ir kas jis toks. Vieną dieną senukas liko namie. Atsigulė po kubilu ir laukė, kas ateis. Tik žiūri, atskrido gulbelė, pasidėjo sparnelius, virto mergele ir išėjo vandens. Senukas ėmė ir sudegino sparnelius. Grįžta mergelė su vandeniu, žiūri, nėra jo sparnų. Pradėjo raudoti, graudžias ašarėles lieti. Gaila tėvo motinėlės, gaila mylimo bernelio. Taip ir turėjo likti pas senelius. Kartą netoli medžiojo karalius ir pamatė tąją mergelę. Mergelė jam labai patiko ir jis sako seneliams: aš jums duosiu 1 000 000 pinigų, tik man ją atiduokit. Ką darys seneliai, negi neklausysi karaliaus? Atidavė. Parsivežė ją karalius, parsivežęs vedė ir po kiek laiko jie susilaukė sūnaus. Vieną kartą išėjo karalienė su sūneliu į sodą. Žiūri, skrenda gulbės. Pats pirmutinis skrenda jos tėvas ir gieda. Žiūriu, žiūriu ir išvydau savo dukrelę besėdinčią, savo sūnelį besupančią, šilkų skarelę beryšinčią, aukso žiedelį bemūvinčią, aukso knygelę beskaitančią. Mesiu dukrelę savo sparną, palik sūnelį vargo vargti. Sugrūdojo širdelį, rieda krinta šarėlės ir tėveliui gėdodama atsako: nemesk, tėveli, savo sparno, neliksiu sūnelio vargo vargti. Kitą dieną karalius ją klausė: kodėl tavo akys ašarotos? Sūnelis verkė ir aš verkiau. Kitą dieną motina skrenda, vėl taip pat gieda. Paskui skrido brolis, sesuo ir tą patį visi gėdojo. Karalienė nė vieno jų nepaklausė. Pagaliau žiūri, skrenda jos bernelis ir gieda. Žiūriu, žiūriu ir išvydau savo mergelę besėdinčią, savo sūnelį besupančią, šilkų skarelę beryšinčią, aukso žiedelį bemūvinčią, aukso knygelę beskaitančią. Mesiu mergelę savo sparną, palik sūnelį vargo vargti. Ji nebeištvėrė ir atsakė: numesk, bernelį, savo sparną, paliksiu sūnelį vargą vargti. Bernelis numetė jai sparną ir jai skrido. Bet būdavo nakčia, kai visi sumiega, ta gulbelė atskrenda į pilį, sparnelius padeda, sūnelį nuprausia, pamyluoja, užmigdo ir įskrisdama užgieda: miega ponai, miega ponios, miega ponai, miega sargai, miega sargės, miega sargai. Mano sūnelis panaktinis, gale kojų gulėdamas, gailes ašarėles lieja. O tas vaikas, kai jį užmigdo, miega ir miega, lygi motina vėl atskrenda. Karalius stebisi tokiu vaiko miegu.
Vieną kartą jis pamatė atskrendant gulbę, pasiklausė, ką jinai skrisdama gieda, galvojo šiaip, galvojo taip ir nežino, kaip tą gulbę pagauti. Tuo tarpu atėjo į rūmus senelis. Karalius ir klausė jo, kaip gulbę pagauti. Senelis sako, pasižiūrėk, pro kurį langą jinai įskrenda, ant tos palangės papilk deguto. Kai jos kojos ir sparnai prilips, tada kairę ranką griebk, dešinėn mesk. Kai buvo karalienė, taip ir bus. Karalius taip ir padarė. Kai buvo karalienė, taip vėl karalienė tapo.